Pasisveikinam. Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Šiandien per žinių radiją, šiandien diena yra 20 metų, kovo 27 diena, tai kurie kažkada vėliau šitą video žiūrėsite, tai žinokite, kad tada tai buvo laikas, tai buvo karantinas, koronavirusas siautėjo arba pradėjo siautėti. Šiandien per radiją girdėjau tokį dalyką, kad, na, kalbėjau ten psichologiją, daug, tiesą sakant, buvo psichologai žinių radijoje, buvo laida ir buvo toksai patarimas, arba, sakykime, kalbama apie galimybę, kad dabar, kai yra karantinas, kai turime priversti praleisti laiką namuose ir galima išeiti arba į parduotuvę tik taip apsipirkti maisto, arba išeiti pasportuoti, tai yra labai geras laikas žmonėm pradėti sportuoti, tiems, kurie iki tol negalėjo prisiversti, nerado laiko ar panašiai. Kita vertus, tokia bėda atsitinka, girdėjau tada per kitą laidą, kad dabar žmonės, sėdėdami namuose, padidėjo alkoholio suvartojimas, daugiau žmonių rūko, arba tie, kurie rūko, tiesiog daugiau rūko, ar tada daugiau žmonių pradėjo valgyti labai skaniai, tada bus daugiau žmonių, kurie priaugs svorio. Va. Ir tada, nu, šiandien kaip tik, va, ir į temą gavusi taip, kad gavau vieno vaikino klausimą, ir klausimas skamba taip: sveiki, esu pradedantysis ir turiu nerimtą klausimą. Jam pasirodė, kad nerimtas, man pasirodė gan rimtas. Po pirmos treniruotės skauda raumenys, kablelis pailsėti ar toliau sportuoti. Nu, žinoma, žmogus nori turėti rezultatą. Tai gerai, tada dabar pradėsiu iš esmės nuo Adomo ir Ievos, tam, kad šitas žmogus ir jūs suprastumėte situaciją. Kai, sakykime, jūs reguliariai treniruotės, arba kalbėsiu apie save, ne dabar. Aš reguliariai treniruojuosi, tarkime, aš krūtinę darau, nu, pavyzdžiui, visada su štangom. Štangų spaudimas kampu, štangų spaudimas ant lygaus suolelio ir taip toliau. Jeigu po ilgo laiko, kai dirbu su štangomis, pakeisiu pratimus krūtinėje ir darysiu ne su štangomis, o su hanteliais. Man krūtinė visą laiką buvo treniruojama. Vien dėl to, kad aš pakeisiu pratimus, man jau krūtinės raumenys sekančią dieną arba dvi dienas po treniruotės skaudės, greičiausia skaudės. Net jeigu aš pakeisiu pratimų eiliškumą ir, tarkime, pradėsiu, jeigu anksčiau pradėdavau visada kampu, dabar pradėsiu lygaus suolelio, o kampu bus antras pratimas. Kadangi lygaus suolelio bus šviežesnis, ten pakelsiu didesnį svorį, jau man skaudės. Bet jeigu aš, sakykime, darydavau su, nu, pavyzdžiui, su 100 kg 10 pakartojimų, o dabar padarysiu su 110 6 pakartojimus, man skaudės. Nes darysiu kitaip negu įprastai. Arba jeigu su 80 padarysiu 15 pakartojimų, tai irgi man skaudės. Bet kada, kai mes darome kažką, kai treniruotės metu pakeičiame savo įprastą treniruočių metodą, nesvarbu, kuriai raumenų grupiai, padarome raumenim neįprastą darbą kažkokį, pakeičiam pratimą, pakeičiam pakartojimų skaičių, pakeičiam svorį, pakeičiam poilsio laiką tarp serijų, bet ką, eiliškumą pratimų, kadangi tau raumenim yra neįprastas dalykas, raumenis po tos treniruotės skauda. Tai kalbant apie visas raumenų grupės. Kai žmogus, kuris reguliariai treniruojasi, padaro pertrauką dėl kažko, na, pavyzdžiui, išvyko atostogų keliom savaitėm, dviem, trim savaitėm, ne, arba šiaip psichologiškai norėjo pailsėti, arba medaus mėnuo buvo, nesvarbu, kas tai būtų, po to, kai jisai grįžta po kelių savaičių pertraukos prie treniruočių, jam rekomenduojama pradėti treniruotis pirmą savaitę po tos pertraukos nuo 50% to, reiškia, to intensyvumo, pagal kurį jis su grįvėsi treniravosi anksčiau. Na, tai pavyzdžiui, jeigu aš darydavau vienoje serijoje 10 prisitraukimų, pavyzdžiui, nu, kažkiek serijų po 10 prisitraukimų, tada man, vat, reiktų daryti po 5 pakartojimus, ne? Arba jeigu, sakykime, štangą kėliau, nu, tada per pusę aš sumažinu šiuo atveju, arba jeigu štangas, pavyzdžiui, nuo krūtinės 100 kg 10 pakartojimų, tai galiu, atsiprašau, pradėti nuo 50 kg 10 pakartojimų. Tai yra vienu ar kitu atveju sumažinu per pusę. Antrą savaitę jau galima tada, nu, po pertraukos dirbti apie 70% to, ką anksčiau darydavote. Trečią savaitę 80-90, na, ir taip per maždaug 4 savaitės grįžtama prie normalaus režimo ir tada tokiu būdu grįžtant prie įprasto režimo, kuris buvo, tas raumenų skausmas būna minimalus dėl to, kad raumenim leidžiama vėl palaipsniui adaptuotis prie to didesnio krūvio. Jeigu aš grįžęs po atostogų, 2-3 savaičių ar ten juolab daugiau, po pertraukos vėl pradėsiu treniruotis naudodamas tos pačius svorius, tos pačius pakartojimus, ar pačią treniruotės apimtį, kurią dariau pačią paskutinę treniruotę, pačias paskutinės treniruotės prieš pertrauką,
Tada, žinoma, man raumenys skaudės. Gali būti, kad aš ir nepakelsiu tiek daug, o ne po pertraukos, bet jeigu bandysiu, man raumenys labai smarkiai skaudės, dėl to, kad raumenim tai bus labai didelis šokas, tai yra bus labai didelis skirtumas tarp nieko nedarimo kelias savaitės ir dabar bandymas padaryti tuo įprastu ritmu, kuris buvo tada, kai buvau įsivažiavęs. Žmogui, kuris iš viso tik tai pradeda treniruotis, bet koks krūvis jau yra šokas, yra naujas dalykas organizmui, jam jis jau yra neįprastas ir tam, kad raumenys jisai sustimuliuotų, jam nereikia pačioje treniruočio pradžioje išsikrovinėti 100%. Čia irgi tada, jeigu, sakykime, jūs pradedate dabar sportuoti, tarkime, jūs darote atsispaudimus nuo grindų. Tarkime, 3 serijas atsispaudimų. Ir jūs jaučiate, kad galėtumėte padaryti po 20 atsispaudimų. Tai šią pirmą savaitę darykite po 10. Jeigu jaučiate, kad galite padaryti 20, darykite 10. Kitą savaitę, antrą savaitę, jeigu jaučiate, kad galite padaryti 20, darykite 15. Trečią savaitę, jeigu jaučiate, kad galite padaryti 20, darykite 17-18. Na ir ketvirtą galėsite 20 daryti. O po to galbūt pradėsite stiprėti ir tas skaičius kils. Bet turite save pristabdyti. Arba jeigu darote pritupimus ar įtupsus ar kažką, vėlgi nesvarbu, koks yra pratimas, vėlgi tada nespauskite savęs dėl to, kad net jeigu ir 10 tų atsispaudimų padarysite, ir 10 pritupimų, kadangi iki tol nieko anksčiau nedarėte, nu, jeigu taip imam tokį atvejį anksčiau, tai visiškai nesportavote, tada tai jau bus organizmui naujas dalykas, bus naujas šokas ir organizmas jau pradės į tai reaguoti. Jisai pradės po truputį stiprėti, po truputį pradės didinti tas raumenų apimtis, raumenų jėgą, raumenų tonusą ir panašiai, bet taip išvengsite to didesnio raumenų skausmo. Dabar jeigu visgi taip nutiko, kad iš to didelio entuziazmo jūs pačią pirmą treniruotę paėmėte, nu ir ten nusikankinote tiek, nu, kiek įmanoma, ne? Ką tada daryti? Tada reikia tiesiog palaukti, iki kol tas skausmas praeis. Bet matote, dabar čia ir yra tas dalykas. Jeigu jūs save pristabdytumėte ir pradėtumėte palengva, tada jūs galėtumėte treniruotis, na, kas antrą dieną, pavyzdžiui, būtų optimalu. Jeigu jūs vieną kartą labai smarkiai save paspaudžiate, tada gali būti, kad jums reikia 5 dienas, galbūt netgi 7 dienas išlaukti, kol tas skausmas praeis. Todėl tokiu atveju, nes greičiausiai nebus taip, kad jūs greičiau nueisite, greičiau įsibėgėsite. Jeigu vieną kartą persispaudžiate, tada reikia ilgai ilsėtis, ilgai laukti, kol tas skausmas praeis, po to vėl persistengiate, vėl labai skauda ir vėl laukiate ilgai ir taip galiausia sunku įsibėgėti. Geriau tada tą dalyką daryti palaipsniui. Ir taip pat dar tada čia vat, yra tokia klaida, kurią padaro nepatyrę treneriai salėje ir taip pat salių lankytojai, kuriems dar trūksta tos patirties, kurie, pavyzdžiui, grįžta nu, arba po atostogų, arba po ligos, arba nu, dėl kažkokios pertraukos, nesvarbu, kokie jinai buvo. Kurį laiką nesportavė ir jie tada galvoja, arba treneris galvoja, arba tas pats žmogus, kad jam dabar reikia save nubausti už tai, kad jisai kurį laiką nesportavo ir dabar vat, šią treniruotę atsigriebti už tas prarastas 2 savaites. Tai irgi yra kvaila klaida dėl to, nu, dėl tų pačių priežasčių, kad organizmas atpratęs nuo krūvio ir jums tada raumenys labai labai skaudės. Vieną treniruotę jūs persistengėte ir po to reikia ilgai laukti, vėl, kad vėl galėtumėte grįžti į salę iki tol, kol tas raumenų skausmas praeina. Tai iš tiesų, va čia labai panašus gaunasi, galėtų gautis palyginimas, kaip ir, sakykime, lėktuvo nusileidimas. Nu, dabar lėktuvai mažai gali skraidyti, bet kuo lėktuvo nusileidimas yra ilgesnis ir tolygesnis, tuo mažiau subinė skauda. Ir lygiai taip pat turi būti kilimas arba irgi įsibėgėjimas. Lėktuvas nepakyla, va taip, ne? Lygiai taip pat ir jūsų kilimas ir tas krūvio didinimas ir svorio didinimas pakartojimų didinimas, treniruotės apimties didinimas irgi turi būti toks pats laipsniškas. Nu, tikiuosi tai padės, tikiuosi apsaugos nuo didelių skausmų.